Radijo laidų ciklas Lietuvos giesmė skiriama Vydūno metams. Sveiki, šiandien toliau kviečiu klausytis pokalbių su Seimo nariu Dainiumi Kepeniu. Svečią Vilniaus studijoje kalbina aktorius ir režisierius Ramūnas Abukevičius. Beveik prieš metus laiko, ar ne, buvo konferencija Seime. Vydūnas ir valstybė. Ir kaip tik ten buvo daug Vydūno pamąstymų apie valstybingumą, apie kelią valstybės, apie žmogų valstybėje, apie, kaip ir sakykime, valdžios santykį ir kaip turi valdžia vesti, sakykime, na, valstybę, kad jinai išsaugotų, gyvuotų ir toliau. Nu, va, tokia graži konferencija buvo, ar ne? Pusę metų likus iki Vydūno metų pradžios. Kodėl jūs tos visos informacijos nepapasakojot švietimo komitetui, kultūros komitetui, švietimo ministerijai, kultūros ministerijai, kad artėjam Vydūno metai, ne Vydūno uždraudimo metai, bet Vydūno sklaidos metai, Vydūno gimtadienio metai? Nu, žinot, man iš tikrųjų, vat, kai jūs tai mane taip klausite, man labai nepatogu yra, kaip Seimo nariui nepatogu, bet kaip asmeniui, nu, aš ką galėjau, tą dariau, aš raginau, rašiau, mano feisbuke, atsidarykite, kiekvieną dieną dėjau, reiškia, Vydūno citatas, dėjau įvairius įrašus apie Vydūną, filmus dėjau visus, mano čia sąžinė ramiai yra, patikėkite, ir prieš tai aš Vydūną daug sykių raginau skaityti, domėtis, tikrai, bet patikėkite, reiškia, Seime, ir Bogdanavičiui, ir Stanyka Toma, reiškia, buvom susitikę su Seimo pirmininku, irgi raginome, bet aš nežinau, kas darosi. Mes tikrai jo nepažįstame, Vydūno. Aš tą matau. Mes nesuvokėme jo svarbos. Bet ne mes vieni tokie tamsus Vydūno atžvilgiu. Aš turiu minti dabartinį Seimą. Kai Vydūnas rašė laišką Smetonai, reiškia, o po to Bagdonavičius rašė laišką prezidentui Adamkui, ta pačia intencija, kad va štai tą žmoniškumą iškokime. Smetona neatsakė nieko Vydūnui. Ir Adamkus nieko neatsakė Vydūnui. Ir dabar aš tikrai abejoju, ar visi Seimo nariai yra pasiskaitę Vydūną. Labai abejoju, nes jeigu būtų skaitę, ir mums taip Lietuvai reikia va to dvasingumo, to pakilimo dvasinio. Ne tik tai, kada jau čia, sakysim, priešas, bet dabar jau mes viduje turim tą priešą užsiauginę. Mes patys nemylim viens kito. Dabar reikėtų vat, imti Vydūną, skaityti ir tada tiesiog, nu, mums gėda būtų prieš Vydūną, kad mes dabar taip. Tai va, dėja, aš galiu. Tvarkyti save, kurti save. Be abejo, kurti, nuo savęs kūrybos. Ir kiekvienas, jeigu aš šviesus, tu šviesus, mes abu šviesus, ko mums pyktis. Čia nėra bionių. Bet švietimo komitete, jau kai aš pradėjau kalbėti, tai matau, kaip susigūšta, reiškia, mūsų ministerijos atstovai, kurie tikrai žino, kad aš ten jau, aš jų neglostysiu, aš sakau, ką galvoju. Tikrai aš neturiu ką prarasti, aš atėjau čia neilgami tą Seimą, 4 metam padirbėti. Nežinia. Aš atėjau su tikslu, reiškia, su tikslu tas idėjas skleisti. 4 metų aš ieškojau sąjungininkų. Negaliu pasigirti, kad jų labai daug yra, tikrai nėra labai daug. Ta prasme sąjunginių, kad pradėkime nuo tos idėjos, kurią kėlė Vydūnas. Bet ta idėja neužtenka, kad į tai kalbėti, kaip dabar per radiją, ten kartą per metus. Kasdien reikia tą teikti ir jeigu mes va, tas idėjas sukoncentruotumėm į tą sistemą, kurią vadinam sveikatos sistemą, kurios Lietuvoje dar neturime iš tikrųjų, mes turime gydomosios medicinos sistemą, kuri šiaip taip veikia. Niekas negali pasakyti, kad tobulai veikia, dar labai toli gražu tenai. Bet tai yra viena sistema, tai yra gydomoji medicina, tai yra gydymas, tai yra lygos. O Vydūnas sakydavo, kad to gydymo reikėtų žymiai mažiau, jeigu mes tą žmoniškumą augintumėm, tą sveikatą žmogui augintumėm ir atpiktų. Tą patį pakartojo Pasaulio bankas, jisai pasakė, kad jeigu investuojat vieną dolerį, jie taip sakė, dolerį į ligų prevenciją, tai nereikia 24 gydymui. Tai Vydūnas buvo pats ryškiausias Lietuvos daktaras, mokytojas lotyniškai daktaras, kuris kvietė žmonės rūpintis sveikata ir kai tu rūpinės savimi, kai tu rūpinės savo vaikais, kai tave mato bendruomenė, daugybė dalykų atpuola ir tame tarpe reiškia ir vaistų reikėtų žymim, mes vaistų suvalgom 3 kartus daugiau negu mums pakaktų. Kadangi neskaitom Vydūno, mes vartojam maistą, reiškia, visiškai nu, netinkama. Vydūnas savo knygoje tiksliai aprašė, kaip reikėtų maitytis, kaip reikėtų vartoti. Bet užtat ir turėtų ta visa informacija, jinai kažkaip tai būt įdėta. Dabar kodėl aš klausiau ir sakau, nu, kaip sakyt, truputėlį su ironija, bet Vydūno metai, vadinamasis valstybinis Vydūno minėjimas. Stovi Bagdonavičius, sako, neskyrė jokių finansų.
Nuėjau paprašyti, tai vat savivaldybė Rotušė davė. Tai susirenkam Rotušiai. Ir susirenka Rotušiai Vidūno draugija ir jai nei vieno, nei vienintelio jokios institucijos atstovo. Absoliučiai. Žmonės, kurie reiškia šitą, paminė Vidūną, toj Rotušiai ir įsiskirsto. Ir tai yra, reiškia, vat kaip jūs sakote irgi, nu, turi būti sklaida, turi būti intencija, turi ateiti, nu, sakykim, gerai, nu, ne prezidentė, nu, bet Seimo pirmininkas koks nors, premjeras, sakyti, mums tai svarbu, mums svarbu, kad žmonės save nebeluošintų, o keltų, o kelimui mes turim reikalą, mes turim parašytą viskas, mums tik reikia jį prisiminti. Aš dar pikčiau kalbėčiau, negu kad jūs dabar kalbate, man tikrai buvo labai neramu ir labai pikta ir apmaudu. Jūs sakote, nu gal, ne gal, o pirmiausia prezidentė turėjo tą mintį iškelti. Žiūrėk, kiek mes apie viską šnekame? Apie tą žmogų, kuris yra, kai mane paklausė, kas tavo akimis yra lietuvis numeris vienas, pirmasis lietuvis. Kai buvo tūkstantmetis, buvo apklausa, išvardykit ten pagal reitingą, ten vieni tenai Mindaugą karalių, tenai Vytautą. Aš parašiau Vidūnas, be jokio abejonių. Vidūnas yra pirmasis lietuvis, kuris pasaulyje labiausiai galėtų būti žinomas, jeigu mes jį pateiktumėm toks, koks tikrai buvo. Bet vokiečiai už mus labiau Vidūną žino, negu mes jį žinome. Ir tą rodo vat, tame mieste, kuris Vidūnas gyveno, buvo Vokietijos pilietis. Žymiai labiau jisai buvo tenai jisai pagerbtas. Jisai Lietuvos pilietis. Nu jo, jisai išvyko ir tenai gyveno. Bet jisai Lietuvoje gimė, jis čia tarnavo, jis čia padėjo žmonėms, čia mes daugybė dar yra jo liudininkų, jo, kurie matė kartu. Aš irgi gyvenau su Vidūnu, reiškia, turbūt kokius metus laiko, reiškia, dar, nes jisai mirė tik po metų, reiškia, man atsiradus. Mes toje erdvėje buvome kartu, reiškia, tai ta dvasia jo čia buvo gyva. Bet man tikrai labai apmaudu. Aš asmeniškai dalyvau kokiuose, gal 4 minėjimuose Vidūno įvairiuose vietose. Paminklą atidarėme Kaune. Ir Klaipėdai paminklą žadama atidaryti, ten būsime. Bet taip, kaip žiūri valstybė, reiškia, tiek, kiek radau laiko, tikrai manau, kad per mažai radom laiko, per mažai šnekame. Ir dar ne vėlų šnekėti, dar tik tai metai, tik tai dar tik į pusėje, mes galėtumėm ir turėtumėm šnekėti. Ir aš manau, kad ir ta mūsų laida tik paragina visus paskaityti Vidūną, grįžti prie Vidūno. Ir tada sužinoja, aš Seime daviau, paraginu paskaityti. Ir atėjo netgi kai kurie liberalai, man sako, nu tikrai, sako, tai čia tikrai fantastika, kaip jis rašo. Tai būtent. Bet jie būtent, nebuvo skaitę jo. Būtent. Žinoma jo daug, žinoma ta kalba sudėtinga. Įvairių laikotarpių yra tie kūriniai, tiek filosofiniai, tiek dramaturgijos, tiek. Bet, sakykim, sveikatos programa, visa žmogaus, na, žemiško buvimo programa yra sudėta. Kaip žmogus turi elgtis, kad jisai kiltų į aukštesnį tikslą, iš to materinio pasaulio, kad jis galėtų perėti į tą aukštesnį dvasišką pasaulį, atlikęs tą pareigą, kuri jam skirta čianais daryti. Ir iš viso šiais laikais, nu kaip svarbu išsaugoti tautiškumą. Bet Vidūnas nepriešina to, jisai kaip tik būtent su savo tautiškumu įsilieti į bendrą kultūrinį kontekstą, kad kiekvienas, vat, sakykime, Europos Sąjungos pranašas savotiškas. Jisai išpranašavo tą bendrą buvimą kartu, kad turi žmonija į tai eiti, kad susietų, kad būtų kartu be karų ir skleistų vienas kitiems žmoniškumą. Jis daugiau buvo pranašas, jis, pavyzdžiui, kalbėjo, kad ateis metas, kai Lietuvoj moteris jums valdžiai savo rankas, kad moteriškumas jums vyrauti Lietuvoj, nes vienu metu čia tas vyriškumas buvo taip jau įsiklėstėjęs ir staiga aš žiūriu, vienu metu prezidentė, Seimo pirmininkė, krašto ministrė, apsaugos, reiškia, finansų. Visos, tik tai vienas Kubilius buvo tarp jų vyras, visos moterys. Pagalvoju, štai vat Vidūno jau pranašystė pildosi, jau pildosi. Ir staiga, reiškia, vėl kažkas atsitiko. Vėl, nes ne vien pas mus, jisai kalbėjo taip, gal platesnė prasme, bet pasaulyje tas vyksta taip, ir vadinamasis matriarchatas, jisai po truputėlį grįžta, kol kas eina į pusiausvyrą, bet ko gero taip ir bus, kaip jūs pranašaujat. Jau pranašavimai pildosi visi, bet mes galim tą pranašavimą greičiau realizuoti, jeigu mes jį skaitytumėm Vidūną. Neskaitom jo, va čia labai labai liūdna, bet aš, nu, tikrai dabar, va, mano sąžinė tikrai, aš jaučiu, kad, nu, ne visai, bet apyramė, nu, kiek aš galėjau fiziškai stengiausi ir žmonėm kalbėti apie tai, ir daugybė susitikimų turėjau apie Vidūną. Mokykloje sveikatos, jo pagrindu visos mūsų visos paskaitos. Mesgi tenai 1% laiko mes panaudojame grūdinimuisi, o pokalbėms, reiškia, teoriją studijuoti, nagrinėti, 50% daugiau naudojame laiko ir Vidūnas ten vyrauja pas mūsų programoje sveikatos, nes sveikata, kaip sakiau, darnos matas. Vidūnas buvo harmonijos toks, reiškia, pranašas. Taip.
Na, sakykit, parašė laišką naujai tarybai ir naujam Seimui. O kokį laišką dabar parašytų? Vidūnas. Vidūnas. Aš manau, kad labai, labai būtų toksai, nu, su ašaromis sakysi, aš manau, jisai turbūt išėjo tikėdamasis, kad tiek daug paliko svarbaus ir tiek daug padarė. Jisai ne tik buvo filosofas, jisai ir dainuot žmonės mokė, ir gėduoti, ir chorui vadovavo, ir dramas rašė. Ir pats statė jas. Jisai viską, nu, buvo tikrai genijus, nepripažintas genijus. Ir jisai tikėjosi, kad kažkas tai tą suvoks ir ta banga nusiris. Bet ta banga į kažkur atsimušė, sustojo ir niekaip mes jos nebegalime pakelti. Bet aš manau, kad kai mes visą laiką beveik visur ant to dugno, vat, jau minėjau visą eilę tokių faktorių, netgi keliuose mes lyderiaujam, dažniausiai numušam savo pėsčiuosius. Tai vadinasi, jau nebėra kur žemiau kristi, vadinasi dabar, o kai tu nuo dugno atsiremi, tai tik tai gali kilti. Ir dažnai girdžiu klausimą, nu tai iš kur gauti jėgų, kad pakilti, jau tiek mes jau ropinėjom po tą dugną, kaip tų jėgų. Aš manau, kad Vidūnas kažkur tą pakartoja, bet aš imu, reiškia, iš kito šaltinio, kad energijos reikia semtis blogyje. A kaip tai blogyje? Tai visi norim iš to gėrio pasimti. Gėris tegu savo būna. Blogyje ta visa energija, kurią galima panaudoti. A kaip? Atsispirti reikia blogiui. Kai tu atsispiri blogiui, tu kyli aukštyn, reiškia. Vidūnas gimdymo slėpiniuose sako, kad nėra nei blogio, nei gėrio. Yra čia tik tai mūsų sąmonė padaro vieną ar kitą reiškinį tokiu. Viskas, kas yra pasaulyje, duota žmogaus tobulėjai, aš savai žodžiai citatos netiksliai gal atsimenu, kad iš to atsiranda kūryba ir žmogaus tolesnis ėjimas į priekį, iš tų sąveikų visų. O reiškia, įvardinti tai mes ar iš pavydo, ar iš kokių nors kitokių dalykų, vertinam to žmonės vienaip, to žmonės kitaip, to žmonės kitaip. O nėra, viskas yra sąveikoje, aukščiausias viskas sukūrė sąveikoje ir viskas tas yra, turi būti kartu ir vystytis ir eiti. Jo, tai bet pas Vidūną aš irgi va tą įskaičiau, bet aš dabar supaprastinau. Taip. Nelengva pakartoti Vidūną, labai nelengva yra, nes jisai taip šnekėjo, kad ten tiesiog reikia, kartais netgi, kai tu bandai jį pacituoti, tai savai žodžiais ne visuomet pavyksta. Bet va, tą radau, kai žmogus bejėgis jau, na, apatijos, o dabar labai tokia būsena, reiškia, labai madinga tokia būtų, tokia, reiškia, apatiška ir bejėgiška būsena, labai mėgstam gydytis nuo depresijos dabar. Tai kaip pakilti? Tai aplink labai daug blogio. Apkalbos visokiausiai, reiškia, tenai negatyvus norai, tie geiduliai, kaip sakė Vidūnas, mus valdo. Tai dabar ypatingai gera gyventi, kadangi to blogio tiek daug, pradant alkoholizmu ir baigiant to, reiškia, apsileidimu ir noru gyventi iš pašalpų, atsispirti reikia visam tam. Kai tik atsispiri tam norui alkoholio išgerti arba parūkyti, arba pagulėti prie televizijos, atsispirk ir atsistok. Ir tas atsispirimas kaip tik yra kelimas jau į gėrį. Ir reiškia, visuomet, vat, kai tik apima kažkoks tai noras vat, pasileisti, va dabar aš pailsėsiu, pagulėsiu. Ne, vat, būtent tuo metu prisimink, kad va dabar pats metas pradėti keistis. Ne nuo pirmadienio, ne nuo pirmo, ne naujų metų. Tada, kada jau tu pamatai, kad jau atrodo, kad visiškai jau liūna ir bloga ir depresija, va dabar metas kilti. Ir pirmiausia atsispir nuo tų pagundų, kurios į tave dabar ateina. Vienai atsispiriai, antrai, trečiai ir pažiūrėk, jau rytoj jau geriau jausis. O kada yra blogai džiaukis, nes pasirodo, kai tu pradedi dėjuoti, kai bloga, dar bus blogiau. Dar bus blogiau. Kai pasakėjai, kad kaip gerai, vat kažkas kažką pavogė tau, kažkas ten kažką tave nuskriaudė. Kaip gerai, reiškia, va dabar jau yra visai blogai, tai bus geriau, bus tikrai geriau, reiškia. Ir rytoj bus geriau. Kai tik imi dėjuoti, tai nebus geriau, nes tu užsidėjuoji taip, kad daugiau nebematai to gėrio. O Vidūnas, vat, kai jis keitais įkvėpė būtent tam tokiam noru eiti, ieškoti, nu, aš jau čia samoningai nešneku apie tą sveiką gyvenimą, nes man taip viskas aišku, kad net nesinori kartu. O žmonėm labai dažnai pasirodo reikia kažkokį formulę pateikti, kažkokį tai, nu, nuo ko pradėti, kaip čia ką daryti. Tai Vidūnas skaitant viskas tampa aišku. Tai va, būtent, va, nuo ko mes ir pradžioje kalbėjom, kad būtina, kad žmonės būtų supažindinti nuo pat mažumės. Ir tada jisai galėtų pasirinkti. Jeigu jisai ten, sakykime, pradinėse ar pirmosiose klasėse būtų supažindinta su sveika gyvensena, su vidinė higiena dvasinė, kad dėstė Vidūnas, jisai paskui galėtų pasirinkti, aš noriu taip gyventi, ar aš nenoriu taip gyventi. O dabar jis nežino, jisai gyvena kaip gyvena ir jis nežino, kad jisai gali pasirinkti kitą kelią. Aš galiu pasakyti tokią frazę, lakę. Sakau, Lietuvoj
gyvena turbūt kokie 95% Lietuvos gyventojų, kurie yra labai laimingi, nes nežino, kokie jie nelaimingi. Jie nėra patyrę to laimės iš eketės išlipti, jie nėra patyrę laimės į kokį kalną įkopti, jie nėra patyrę laimės, nesakau, maratono, nors 5 kilometrus nubėkite, papasnikaukit kokią savaitę be maisto pabūkite, pamėguokite miške prie laužo vienas kur nors iške, įveikite tuos sunkumus, jau nekalbu ten apie pasinerimą, jakit ir panašiai. Tai va tie tokie potyriai. Visur vienas yra žodis, tu tiesą sužinosi, tiesa, kad čia labai šalta, ten labai baisu naktį miške vienam, ten labai sunku bėgti maratoną, ten nuostabu ant kalno užlipus, ten niekas nesiginčia, ten, va, tai, kaip sakyti, taip yra, taip, tai yra tikroji tiesa, kuri mus po to išlaisvina iš tų visokių abejonių. Ir kuo daugiau tu potyrių turėsi, tuo daugiau tieso žinosi, tuo tu būsi laisvesnis nuo tų visų pagundų. Ir aš va, tą mintį, reiškia, kur aš ją suradau. Australijoje, reiškia, varčiau tokią knygą 100 klausimų žmogui. Ir ten ir klausia, ar tu kada nors mėgoja miške vienas prie laužo, ar nušokai su parašiutu iš lėktuvo, ar įkopė į aukštą kalną, ar pasinėrė jūros gelmę, ar pabuvai be maisto kokią savaitę, ar nubėgai maratoną, va tokie 100 klausimų. Ir aš pagalvoju, kad daugybė mano pažįstamų sakytų, ne. Iškai, tu nežinai tų tikrų dalykų, tikros tiesos nesi patyręs, ir tu toksai drungnas gyveni, ir toksai laimingas, nes nežinai, koks tu nelaimingas, nes kai tu sužinotum tą tiesą, kaip gera po to, koks yra įveikimo tas džiaugsmas, tas kūrybinis džiaugsmas, savęs pakeitimo džiaugsmas, kad jam nėra lygių, bet žmonės taip ir numirs gyvenime nepabūję vienos dienos nevalgė, reiškia. Nesužinoja, kokia palaima yra, kai tavo tušės grandis būna. Jis nėra to jausmo patyręs. Tai va čia yra labai liūdna dėl to. Bet jūs keliat labai didelius uždavinius žmogui. Nu, paprasčiau išeiti balkoną ir pasižiūrėti pilnatį, pasiklausyti nakties dūzgimo, kai viskas nurimsta. Ir tai jau žingsnelis. Tai balkonė vakarės kaimynai mano rūko su cigaretė, reiškia, ir jisai tenai pailsino. Gerai, išeikit 3 žingsnius į parkelį, kur nerūko, ar ten visur Vilniuje tų parkelių yra prie medžios, ir pakelt akis, ir išgirsti amžiną pasaulio giesmę, kurios žmogus negal neapsakyti, kurios nesusiardo aidyje, bet visų kuo gali pagarbinti ją. Gražusis Aldas balsi visados. Va, Vidūno tekstelis. Aš mintinai dabar tokių dalykų neturiu pasidėjęs. Man reikia čia skaityti. Aš tikrai labai daug galėčiau pakalbėti, bet vat apie tai, kad mes nežinom Vidūno. Vat vienas momentas. Mes labai mėgstam kovoti. Ot, kovojam už ką? Už švarą, už tiesą kovojam, ten už šviesą. Tai švarai paimė išluotą išlaviai, arba ten šviesą paspaudė mygtuką įsijungiai. Tiesiog nustoji meluoti ir tiesa. Kai aš matau, kad žmogus iš kiek kovoja, dažniausiai, jeigu jis ne kareivis yra, ne prokuroras, ne policininkas, jam reikia kūrybą užsiminėti. Mes gimę kurti kažką. Tai vat Vidūnas ryškus kūrėjo pavyzdys. Tai kai tu esi savo vietoj ir kažką sukūri gražaus, kažkam tą gali dovanoti, atiduoti ar kaip nors iš kitaip pasidalinti tuo gėriu, kurį sukūrėjai, tai čia tavo yra šaltinis laimės. Bet kai tu esi ne savo vietoje, tu nieko nesukuri, neturi ką pateikti kitiems, negali ką nunešti į tą, sakysim, turgų, kur ten keičiamės vien su kitu. Ir tada piktas vaikštinėji, tada pradėjai ieškoti kažkokio tai blogai ir su juo kovoti. Ir kada tave klausia, mesgi tai paskiriami į aukštą postą, tu dar nieko nesukūrė, bet vis nekė apie kažkokį tai kovojimą. Tai aš matau nevykėlį, nenaudėlį, kuris yra ne savo vietoje. Ir tik tai aiškinasi visiems, nes užuot pasakęs, žinot, čia ne mano vieta, aš negimiau būti mokytoju, ne mano profesija yra gydytojas, aš neturiu pašaukimo, aš geriau eisiu, ieškosiu kur tinkamas. Ne, jisai dirba, kankina žmonės, jisai nieko gero jiem negali padaryti ir nesukurdamas pats kenčia ir kitus kankina. Ir aš šitame matau didžiulė problema Lietuvoje. Čia vat švietimo problema, kad mes nesugebame padėti žmogui surasti savo vietą gyvenime. Skaitant Vidūną, tas labai tampa aišku, nes Vidūnas visą laiką ragina per save eiti gyvenimą, save įveiksi sunkumus. Bet kadangi mes nesame savyje įveikę tų pagundų ir tų geidulių, ką jis labai aiškiai pasakė, geismai, geiduliai, tai mes juos tenkinami dar labiau, reiškia, pavirstame į tokius vargšelius, kuriam reikia pašalpų ir ieškame visi kalti, kad man pašalpų nedavė, o jam davė, matai. Na taip, tas yra. Ar negalima būtų, man atrodo, čia būtų labai viduniškai, kai ant tavęs puola su pykčiu perkreiptų veidu, nusišypsoti,
paduoti ranką ir sakyti, aš tavo atleidžiu. Ir tas žmogus, jisai mano supratimu liks žado netekęs. Ir tada nuo to gali prasidėti jo permastymas. Jisai pradės galvoti, rūpus miltai, nu gal tikrai aš čia truputį perlenkiu. Ar tikrai čia taip reikėjo dabar su to žmogum taip elgtis? Žiūrėkit, kitą kartą prieis ir sakys, atsiprašau, aš tada biški persudžiau. Ar čia nais utopija irgi tokia, kad... Ne, jūs pasakėte šventą tiesą ir aš galiu taip pat duoti iliustraciją. Vat sveikatos mokykloje mes visą laiką dieną sutikdavom viens kitą apkabindami ir pasidžiaugdami, pasakydami, kad aš tave myliu. Ir labai dažnai, kai susitinka sveikuolė, jie apsikabina. Jie man sako, tada prieš daug metų, tai sako, reikėtų Seime paprašyti, kad apsikabintų jų. Reikia priimti labai rimtą įstatymą, kuris reikalingas tautai. Tai vat apsikabinkim visi vieningai, viens kitą vat, apsikabinkime ir pasakykime, dabar mes turime paukoti save, savo puikybę, savo rūstybę, savo ydas, vienybei, susitaikymui viens su kitu, tam, kad patarnautumėm žmogui. Bet jeigu tas būtų, paskui būtų gėda pult viens kitą ir tenai apkalbinėti, arba ten kaip nors įžeidinėti, taip, geriau taip. Kalbėti apie reikalo esmę. Bet kol kas dar mes iki to nepriėjome. Bet aš tikrai viliuosi, kad taip gali vykti pas mūsų Seime. Gerai, dėkui Jums šitą šviesę gaidą. Mes ir baigsime pokalbį su gerbiamu Seimo nariu, Dainiumi Kepeniu. Dėkui mūsų klaususiems ir linkiu visiems pradėti nuo savęs, ugdant savo žmoniškumą. Siekiant didesnių dvasinių tikslų. Ačiū už tą pokalbį. Sveikime visi uoliai pagal Vydūną ir būsime sveiki ir laimingi. Radijo laidų ciklas Lietuvos giesmė skiriama Vydūno metams. Dėkuoju pašnekovams, o atsisveikinant iki rudens kviečiu paklausyti mokytojo lituanisto Prano Markelio minčių iš 1943 metais almanache Varpai publikuoto jo rašinio Kaip suprasti Vydūną, skirto Vydūno 75 metų amžiaus sukaktuvėms paminėti. Beje, Pranas Markelis tuo metu buvo almanacho Varpai korektorius. Taigi, kaip suprasti Vydūną? Žymusis lietuvių tautos rašytojas ir filosofas Vydūnas paprastai laikomas neaiškiu ir nesuprantamu. Tam yra keletas priežasčių. Pirmiausia, kaltinamas pats autorius dėl galvosūkių kabutėse, kurių esą pilni jo raštai, na ir dėl savo kabutėse vidūniškos neaiškios kalbos. Bet nemažiau reikėtų kaltinti ir skaitytojus, jeigu jie per 40 metų vis dar neįstengia suprasti rašytojo, kuris paprastai jų pačių labai aukštinamas ir gerbiamas, net pranašu vadinamas. Iki šiol, tiesą sakant, spaudoje niekas nie nebandė Vydūno suprasti, išskyrus profesorių Vincą Mykolaitį, bet ir jis daugiausia žiūrėjo Vydūno dramų meniškumą. Čia bus trumpai bandoma paieškoti kelių, kuriuo reikėtų eiti, norint suprasti Vydūno misterijas, pasakas, kitas dramas. Apie filosofinių raštų supratimą nekalbėsim, nes juos įsigilinęs ir norėdamas kiekvienas supranta. Skaitytojai, kurie gerai suprato Vydūno filosofiją, lengvai supranta ir jo beletristinius ir kitus raštus. Kelias į Vydūno beletristiką eina per jo filosofiją. Vydūnas nėra toks rašytojas kaip kiti. Rašytojų, menininkų, lygių kitiems dramaturgams Vydūnas galėtų būti savo komedijose. Iš čia reikėtų spręsti apie jo draminį talentą, apie sugebėjimą kurti charakterius, apie jo formos savybės ir taip toliau. Šiek tiek galima apie tai spręsti ir iš jo dramų bei tragedijų – Laimės atošvaita, Pasaulio gaisras, kur vaizduojamas kasdieninis realus gyvenimas. Bet jokių būdų negalima taikyti paprasto masto jo vadinamams misterijoms ir pasakoms. Šie veikalai iš tikrųjų meno atžvilgių te galima vertinti tik taip, kaip vertinami, sakysime, evangelijų palyginimai. Tai yra alegorijos, gal kartais ne visai vykusiai parinktos, kur beveik viskas pavergta filosofiniai minčiai. Tos alegorijos yra labai išplėstos, be to joms autorius visada palieka ir tiesioginę prasmę. Apie meninės Vydūno dramų ypatybės čia nekalbėsim. Galima tik paminėti, kad svarbiausios jo ydos yra labai savotiška kalba, ne visados lietuviška sintaksė, nenoras vaizduoti žemesnį žmogų, jo aistras, jausmus ir iš viso nemėgimas gražių žodžių. Kam forma sudaro meno esmę, tam Vydūnas ne menininkas. Jis nepripažįsta meno dėl meno.
jau pati jo tematika ir personažai skiriasi nuo kitų rašytojų. Jeigu prisiminsime Volfliną mintis apie klasiką ir baroką, tai turėsime pasakyti, kad visi kiti rašytojai daugiausiai yra barokininkai, o Vydūnas – klasikas. Vydūno dramos iš tikrųjų yra jo filosofinių minčių iliustracija. Todėl, norint jas suprasti, reikia pažinti nors svarbiausius Vydūno filosofijos bruožus. Pagrindinis Vydūno filosofijos dėsnis yra evoliucija. Pasaulis, išėjęs iš visatos kūrėjo, iš dievybės, vėl nori į ją grįžti, su ja susilieti. Iš pradžių pasaulis ir žmogaus dvasia materialėjo, kabutėse aptemo, o dabar vis palaipsniui dvasiškėja, samonėja, kabutėse šviesėja. Pats Vydūnas taip sako, cituoju, iš nežinomos, nesąmoningos vienybės pareina visa, traukiasi per sapnuotąją daugybę ir grįžta į žinomąją vienybę. Citatos pabaiga. Ta pati tvirtina ir Berdiajevas. Sakysim, laukinis žmogus beveik viską daro nesąmoningai, instinkto vedamas. Kultūringas žmogus jau daug ką daro sąmoningai, žinodamas kodėl ir kam. Jam jau vadovauja protas, bet jis dar kartais nesuvaldo aistrų. O kabutėse antžmogis jau viską darys sąmoningai. Jis mokės valdyti ne tik savo jausmus, bet ir mintis. Jam vadovaus jau, kabutėse, išmintis, dieviškoji žmogaus esmė. Laukinis žmogus beveik visai pareina nuo aplinkos, nuo gamtos, materijos, o kabutėse antžmogis valdys materiją ir aplinką. Jis, sakysime, norėdamas nejaus nei šalčio, nei karščio, pasaulį vis labiau įsigali dvasia, kūnas vis mažiau ima reikšti. Žmogaus siela, jo sąmonė, kartą išėjus iš dievybės, nemiršta, bet visai eidama per kūnus darosi sąmoningesnė, kilnesnė. Tas pats žmogus, vadinas jo esmė, dvasia, gyvena pasaulį tūkstančius kartų, bet kas kartą esti vis tobulesnis, vis toliau pažengęs evoliucijos keliu. Taip moko ir Nyčė savo žymiausiame veikale, šitaip kalbėjo Zaratustra. Jis gyvenęs jau tūkstančius kartų šiame pasaulyje ir skelbęs antžmogį, ir dar gyvensęs, ir tą patį skelbsis. Užbaigę žemės gyvenimą, žmogus ilgiau ar trumpiau gyvena kitame pasaulyje ir tik po kelių šimtų metų vėl grįžta į žemę. Kitas pasaulis yra iš tikrųjų žmogaus tėviški. Žemės gyvenimas tai yra lyg sapnas ir kartu kalėjimas, kur dvasia yra uždaryta materialinėme kūne. Bet čia jį išbandoma ir turi progos aukščiau pakilti. Žmonės, turėdami laisvą valią, per artimo meilę, pasiaukojimą, cituoju, didvyrišką savo pareigų atlikimą, gali greičiau tobulėti, greičiau žengti evoliucijos keliu ir greičiau susilieti su dievybe, negu tie, kurie pasiduoda materijos valdžiai. Ką žmogus padarė gerą ar blogą viename gyvenime, tai atneša vaisius kitame. Čia galioja amžinas teisybės dėsnis. Ką pasėsi, tą ir pjausi. Per kančią žmogus mokosi, įgyja patyrimų ir nuopelnų ir kuria sau geresnį gyvenimą ateityje. Citatos pabaiga. Aišku, kad yra žmonių, jau užbaigusių savo evoliuciją ir ją beveik baigiančių. Jie, būdami nepaprastai tobuli, padeda kitiems žmonėms. Yra jų mokytojai, arba, kaip Vydūnas vadina, pasaulio išvaduotojai. Jie veda tautas ir atskirus žmonės į aukštesnį žmoniškumo laipsnį. Jie iš tikrųjų vadovauja žmonijos gyvenimui. Vydūnas savo misterijose ir pasakose kaip tik ir sprendžia šiuos amžinus žmogaus gyvenimo dėsnius. Kiekviena Vydūno misterija paprastai turi dvi ar net tris reikšmes, jos veiksmas taikomas kelioms plotmėms. Čia reikėtų prisiminti senąjį Hermetus Megisto dėsnį, cituoju, kaip yra viršuje, lygiai taip pat yra ir apačioje, citatos pabaiga. Vadinasi, kas tinka makrokosmosui, pasauliui, tas tinka ir mikrokosmosui, žmogui. Kas tinka saulės sistemai, tinka ir atomui. Dabar tą dėsnį patvirtina ir gamtos mokslai. Savo misterijose Vydūnas dažniausiai vaizduoja pavienio žmogaus, tautos ir žmogaus dvasios gyvenimą. Pagrindinis veiksmas yra tas, kuris parodo žmogaus dvasios kovą su materija, jos tobulėjimą ir veržimas į savo tėviškę, į dievybę. Vydūną galima būtų barti už tai, kad jis misteriją suprofanavo,
Graikai jas rodydavo šventyklose ir tik pašvestiesiems. Bet jam visas pasaulis yra šventykla, o jo raštus tikrai suprasti te gali tik pašvestieji. Gal užtat jis ir nesistengė, kad jo raštai būtų visiems lengvai suprantami. O nuo niekintojų šiais laikais jokių šventykloj nepasislėpsi. Norint Vydūną teisingai suprasti, reikia skaityti jį ypatingai atsargiai. Negalima jam visada primesti minčių, kurias pasako net patys svarbieji jo dramų veikėjai. Nebejotinas Vydūno mintis dažniausiai pasako tik kokie dievybės atstovai – Daiva, Varūna, krašto senutė. Mėgsta Vydūną sumaišyti ir laiką. Dažnai jo veikaluose pirmas veiksmas yra praeity, antras dabarty, o trečias ateity. Ir taip esti net visai realistiniuose jų veikaluose. Pavyzdžiui, vergų ir dykių paskutinis veiksmas yra nukeltas į ateitį, jis dar neįvykęs. Pasaulio gaisro išeiga taip pat ateity. Vydūnas yra vienintelis tikrai gilus mūsų rašytojas, kurių raštuose galima rasti nekasdieninių minčių. Mėgstančiam pagalvoti žmogui, jo raštų skaityti vienas malonumas. Ypač šiais rimtais karo laikais, visi turėtų jį skaityti ir komentuoti. Bet dėja, jo raštai mažai tie žinomi, ypač didieji. O tarptų, kabutėse naujųjų, yra ir labai įdomių, kabutėse nevidūniškų. Pavyzdžiui, pasaulio gaisras, vergai ir dykiai, kur tarp kitų sprendžiamas ir socialinis klausimas, likimo bangos, laimės atošvaita. Laimės atošvaita net ir sprendžia ne visai, kabutėse vidūnišką problemą – nusižudimą iš meilės. Ši veikla ir dabar labai lengvai galėtų ir turėtų visi Lietuvos teatrai pastatyti. Tai būtų net jų pareiga, nors tokiu būdu paminėti Vydūno sukaktuves. Vydūnui palinkėkime dar ilgų metų, kad pilnas jėgų ir toliau kurtų dar brandesnius savo veikalus, nepailsdamas vestų lietuvių tautą žmoniškumo keliu. Bet kartu palinkėkime ir mūsų visuomeniai, kad jie imtų stropiau skaityti ir studijuoti Vydūno raštus, nuo širdžiai stengtųsi juos suprasti ir jų mintimis gyventų. Toks jo sukaktuvių paminėjimas Vydūnui būtų pats maloniausias. Pranas Markelis, Almanachas Varpai, 1943 metai. Projektą iš dalies finansuoja Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras.